Sveikas, Valdai. Sveikas, Algis, sveikas. Negražu sveikint, tai nesveikinimas, tai minėjimas, o minim mes Juodojo Kaspino dieną. Taip. Rugpjūčio 23. Ir apie tai šiandien kaip tik yra. Mes ir laidą leidžiam ne penktadienį, kaip įprasto antradienį, ir kaip tik šita diena ir yra tokia. Tai klausom. Nu tai, žinai, Ribentropo Molotovo paktas, jisai yra lietuvių priimamas kaip, nu, labai tokių nelaimių pradžia. Jo. Nu, jau kito laiko dar kažkaip, o po to, reiškia, viskas čia labai blogai, negerai padarė, dvi valstybės sutarė, padalino, nusprendė, suvalgė, žinai, kas važiavo į Vokietiją darbam, kas važiavo į Sibirą, kas iš viso, žinai, galvas padėjo. Tai natūralu, kad tokia Juodo Kaspino diena, apie ją gal ir reikėtų pašnekėti. Nes ir Baltijos kelias Giprijos ryšosi ir jo. Daug čia tokių visokų dalykų. Ir kas dar ryšėsi prie šitos datos, tai įvykęs Rugpjūčio pučas, kuris buvo panašiom dienom. Taip. Tai laikas toksai svarbus, daugelis lietuvių, tarp kitko grįžta iš atostogų panašiai tokiu metu, irgi jau žmonių daugėja, kamščiai atsiranda dažnai, bet toks kažkoks tai jau toks ankstyvo rudens pradžia, dar vasaros pabaiga, toks paskutinis paskanavimas. Tai gal apie tą Ribentropo-Molotovo paktą. Žinai, žiūrint istoriko akimis, jis nėra toks jau labai išskirtinis. Nu, daug yra tokių dalykų ten, žinai. Portugalai su ispanais pasaulį padalino, ten kiti vėl kažką nusprendė, ten Afriko įtako zoną sutarė, žinai. Ir čia atrodytų, kaip ir viskas, jeigu žiūrėtų iš visoj, gal visai normaliai. Nu, taip jau atsitinka, žinai. Bet laikas jau buvo kitas. Nes jau buvo tokie dalykai, kaip tautų sąjunga, žinai. Taip, norėjau kaip tik tą sakyti, jau žmonijai tuo laiku tokius dalykus daryti jau nederėjo. Nederėjo, už tai, kad jau po to pirmo pasaulinio karo tas gyvenimas kažkaip atsistojo vėl ant kojų. Ir iš viso to teritorijų didinimas, ar jisai jau toks yra labai svarbus. Jisai svarbus tais laikais, kada, žinai, nuo tų valstiečių dušių skaičių priklausė rekrūtų, kuriuos galima sumobilizuoti skaičius, ten valstybės pinigai kažkokie. Dabargi tos teritorijos, ar iš tikrųjų ten taip svarbios, gal geriau ten jomis rimtai pasirūpinti, žinai, ir jas kažkaip išvystyti, juk visą laiką yra įmanoma kažkokias tai padaryti ekonominės sąjungas, visą laiką galima pasiekti kažkokias bendras firmas, teikti ir principe pasieksi tą patį, žinai. Bet taip nepaėjo. Ir nepaėjo, dažnai visi galvoja, kad va, susėdo Hitleris su Stalinu prie stalo, pasidėjo žemėlapį ir va, jie čia taip nusprendė. Tai ta žemėlapis jis nėra visiškai taip nupieštas paprastu būdu. Vis tik stengiasi jie kažkokius tai argumentus surasti, kodėl ta žemė turi priklausyti vieniem ar kitiem. Ir argumentai, aišku, istoriniai daugiausia. Tai žinoma. Tai vat iš tai istoriniai argumentai visada yra labai svarbus. Ir todėl yra labai svarbu, kad ir mūsų diplomatai gerai žinotų, kada, kur, kokia siena yra. Nes kada pradedi kalbėti, tada tu turi dėti tokius argumentus. Mums priklauso, nes todėl, kad... Tai štai ir ten piešiant tas linijas. Tai tie žmonės, kurie ruošia šitą visą projektą, jiegi išsityrinėjo tas senasis sienas. Ypatingai žiūrėjo Vokietijos ir Rusijos arba Prūsijos ir Rusijos kokius tai susitarimus, tai iš karto 18 amžius. Ir tada vat, mūsų padalinimų istorija čia kaip tik ateina ant stalo, kaip sakant, guli. Na ir dar tuo pačiu metu, reiškiasi, visi dar pasižiūri truputėlį ekonominius interesus, geležinkelių tinklus pasižiūri, nu daug visokių tokių praktinių aspektų, kurie tenai yra. Tai čia šitoj vietoj tas pragmatizmas akivaizdus, na ir dėl ko tos abi valstybės sutarė, kad reikia grįžti į tą padėtį, kuri buvo iki pirmo pasaulinio karo. Su tam tikrom korekcijom. Kokios tos korekcijos? Na, visų pirma, Vokietija tikrai tikėjosi Lenkijos užimti daugiau. Tai jeigu būtų galėjus, gal ir pati viena, nes jautė labai daug nuoskaudų Lenkijai. Mes apie tas nuoskaudas mažai kalbam, todėl, kad čia maža kas kokias nuoskaudas turi iš tų imperinių laikų, bet, na, kaip pavyzdys, nemažai, reiškia, to jau Wehrmachto, dar prieš tai Reichswero karininkų buvo gimę dar tose teritorijose, kurios tuo metu priklausė Lenkijai. Ir netgi tie patys pagrindiniai, visokie, Manšteinas, Guderianas, jie gimėgi buvo tenai, tose buvusiose Prūsijos teritorijose. Ir natūralu, kad tas manimas, kad Lenkai nieko nepadarė, kodėl jie čia dabar Vokietijos gavo kažkokius gabalus, jie kariai iš viso ten nedalyvavo arba dalyvavo kitų kariuomenių sudėti, tai kodėl jie mūsų neįveikė, tai kodėl jie čia dabar mūsų žemės užvaldė. Toks, žinai, karo žmonių mąstymas.
tu manęs net nedalyvauji muštynėse, o jau dalyvauji grobio dalybose. Tai čia šitas buvo labai akivaizdžiai išreikšta.